Atleiskite. Nenoriu būti imperatorius. Ne man. Nenoriu valdyti ir užkariauti kitų. Norėčiau visiems padėti, jei įmanoma žydams, juodaodžiams, baltaodžiams. Visi norime padėti vieni kitiems. Tokie tie žmonės. Norime gyventi apsupti džiaugsmo, ne kančios. Nenorime nekęsti ir niekinti vienas kito. Šiame pasaulyje vietos užteks visiems. Motina žemė turtinga ir gali visais pasirūpinti. Gyvenimas gali būti laisvas ir gražus. Bet mes tai pamiršome. Gobšumas apnuodijo žmonių sielas. Įrėmino pasaulį neapykantą ir įstūmė mus į kančią bei kraujotrošką. Išradome greitį, bet save suvaržėme. Technika sukūrusi perteklių pavertė mus besočiais. Žinios pavertė mus ciniškais. Protas atšiauriais ir šaltais. Galvojame per daug, bet jaučiame per mažai. Žmoniškumo mums reikia labiau nei technikos. Gerumo ir žmoniškumo mums reikia labiau nei sumanumo. Be šių savybių smurtas užvaldys gyvenimą ir viską prarasime. Lėktuvais ir radijo ryšių priartėjom vieni prie kitų. Šie išradimai atskleidžia slypinti žmogaus gerumą, pasaulinę brolybę ir kviečia mus vienytis. Net ir dabar visame pasaulyje mano balsą girdi netekę vilties vyrai, moterys ir vaikai. Tai aukos sistemos, kuri verčia vyrus kankinti ir įkalinti nekaltuosius. Tie, kas mane girdi, nepraraskit vilties, gobšus ir pikti, bijantys pažangos žmonės pasmerkia mus kančiai. Neapykanta praeis, diktatoriai mirs, o gale atimta iš žmonių grįš į jų rankas. Nors žmonės miršta, laisvė niekada nemirs. Kariai, nepakluskite žvėrims, kurie jūs niekina, paverčia vergais, valdo jūsų gyvenimus, sako, kad turite daryti, galvoti ir jausti, kurie jūs muštruoja, reguliuoja jūsų mitybą, elgiasi su jumis kaip su gyvulių banda ir naudoja kaip patrankų mėsą. Nepasiduokite šiems nenormaliems vyrams, tai mechaniniai žmonės su mechaninėmis mintimis ir širdimis. Jūs ne mašinos, jūs ne gyvulių banda, jūs žmonės mylinti žmoniją. Nepasiduokite neapykantai. Nekenčia tik nemylimi ir beširdžiai. Kariai, nekovokite už vergovę, kovokite už laisvę. Evangelijoje pagal Luką parašyta Dievo karalystė jau yra tarp jūsų. Ne pas vieną žmogų ir ne grupelėje, o visoje žmonijoje. Žmonės, jūs turite galios kurti mašinas ir laimę. Jūs turite galios paversti gyvenimą laisvu ir gražiu, paversti gyvenimą nuostabiu nuotykiu. Dėl demokratijos leiskite pasinaudoti šią galę. Susivienykime ir kovokime už naują pasaulį. Už padorų pasaulį, kuriame žmogus turės darbo. Jaunimas ateitį, senjorai saugumą. Žvėris atėjo į valdžią visą tai žadėdami, bet jie melavo. Jie neįvykdė pažado ir niekada neįvykdys. Diktatoriai išlaisvino save, bet pavergė žmonės. Leiskite mums kovoti ir mes šį pažadą paversime tikrovę. Leiskite mums kovoti už laisvą pasaulį ir priešintis nacionalizmui, gobšumui, neapykantai ir netolerancijai. Leiskite mums kovoti už protaujantį pasaulį, kur mokslas ir pažanga atneš laimę visiems. Kariai, susivienykime dėl demokratijos.